Lietkabelio komandai be abejo reikia rodyti savo aikštės pranašumą prieš daugiau nei savaitę. Namuose žaidė panevėžiečiai, po to patyrė ir mano minėtas Čiansi Kolinsas. Na, Braunas čia nėra toks svarbus, koks pernai buvo. Alytiškių gretose žaidžiantis beje prieš savus. Na, o Čiansi... Siekia tikslo. Na, Čiansi Kolinsas vėl siautėja. 10 sekundžių lieka Dzūkijai, būvi, veržiasi, labai sudėtingas metimas ir Sajus blokas. Čia ir Dimšą reikėjo apibėgti, ir Sajų buvo bandoma apibėgti, kampas buvo labai aštrus, todėl atakos laikui. Ir dar vienas nuimtas kamuolys, ir dar vienas Pekovičius, kas gauna bloką nuo lentos. Ten labai